Šiuo atveju pasitarę su pacientė mes sudarėme kaklo jauninimo planą. Pirmiausia, atlikome frakcinio lazerio procedūrą. Tai jau pacientai ši procedūra yra atlikta, jau jinai yra sugijus po jos. Na, o šiandien mes atliksime tokią kombinuotą injekcinę procedūrą, kuomet naudosime biorevitalizantą kartu su mezoterapiniu mišiniu. Tai visą šį mišinį suleisime į kaklo odelę. Kelias dienas po procedūros gali būti matomos papulės, tai tokie iškilimai kaklo odoje, bet per kelias dienas jie rezorbuojasi. Ir ši procedūra skatina odą palygėti, pastangrėti, skatinami žodžiu jaunimo procesai.